Rengiantis į kultūrizmo varžybų sceną, kurioje stovi tik tai su siauromis glaudėmis, ryškioje šviesoje ir nieko negali paslėpti, jeigu kūnas turi kokių nors trūkumų, visi tie trūkumai akivaizdžiai matosi. Vienas iš dažniausių trūkumų, su kuriais sportininkai ir sportininkės susiduria, būna negražiai atrodanti dalis tarp sėdmens ir dvigalvio šlaunies raumens. Tai yra tarp sėdmens ir galinės šlaunų dalies. Ir aš tą problemą, tam, kad ten nebūtų laisvos odos ir tam, kad nebūtų nestandžiai atrodančių vietų, aš spręsdavau taip. Atlikinėdamas kojų lenkimą gulint treniruoklyje, sulenkęs kojas, kuomet smarkiausia dirba viršutinė dvigalvio raumens dalis esanti po pat sėdmeniu, darydavau pauzelę. Prispaudžiu volelį ir padarau pauzelę. 1, 2. 1, 2. Jeigu jums patinka arba jūs jaučiate, kad jums yra naudingas mano kuriamas turinys, tai dar daugiau atviresnės, asmeniškesnės informacijos yra mano Contribui platformoje. Ten kiekvienas žiūrovas turi galimybę užduoti man asmeninį klausimą ir gauti mano asmeninį atsakymą arba raštu, arba video formatu. Ir tokiu būdu aš pasidalinu savo žiniomis ir savo patirtimi. Jei norite, jūs taip pat galite užsakyti mano sudarytą treniruočių programą, kurią sudarinėju pagal jūsų užpildytą klausimyną, pagal jūsų tikslus, pagal jūsų sveikatos būklę, pagal įrangą, kurią jūs turite savo treniruotėms, pagal treniruočių stažą ir pagal jūsų nuotraukas, pagal tai, kaip jūs atrodote. Todėl tai gaunasi grynai asmeninė programa arba mitybos planą, kurį taip pat sudarinėju remdamasis jūsų atsakytų klausimynų ir žinodamas jūsų tikslus, jūsų sveikatos būklę, jūsų dienos režimą, maisto tolerancijas arba netolerancijas ir taip pat matydamas jūsų nuotraukas, kurios padeda man įvertinti, kiek raumenų, kiek riebalų jūs turite, kiek optimalu būtų numesti arba priaugti, ką galėtumėte padaryti tam, kad kuo geriau, kuo gražiau atrodytumėte. O dabar dar kartą ačiū už tai, kad pažiūrėjote šį video. Prašau, nepamirškite paspausti like ir prenumeruoti mano kanalą.